Sveiki, visi su jumis, esu ir vėl, aš Dedamnikas Gaming LT ir šiandien filmuoju Minecraft išlikimą. Kaip matote, aš esu savo pasaulyje Minecraft'o ir su nauju skinu. Dėl ko aš su nauju skinu, nes man šitas labai patiko skinas, tinka prie deimantų, nužinčiantintų, deimantinių kardų ir viso kito, tai pradėkime žaisti. Bet gal iš tikrųjų dar nepradėję žaisti, turėtumėm sustaisyti šitosgi šalma ir kelnes iš tikrųjų, nes, nu, jos labai jau sugadintos yra, tai gal aš visus armorus taisysiu. O, aš difficulty neįjungęs. Ok. Dėl ko aš turiu 5 deimantus, dabar aš jums pasakysiu. Nes aš žaidžiau su draugu. Dar. Tai va jo daiktai čia. Tai ką, einu miegoti. Ir pamiegojom. Čia dabar kryperių pilna bus. Reikia vorą nužudyti, iš tikrųjų nesu voras. Praverčiu kartais. Siūlai jo. Dar mane padegti spėjo. Reikia avį paimti ir jeigu yra kur nors. Nes dabargi, kaip žino, tą avį duoda maistą kaip 1.9 versijoje, tai o, gerai, jomis. Ok. Ir aš nebeturiu to balto arklio. Galiu pasakyti dėl ko. Man draugas juodinėjo, žinokit. Bandė čia va užkilt. Ir jo arklys iš niekur nieko myrė. Taip ir toks. Eik tu savo, myrė arklys. Naują tada pasiėmiau. Jis čia kažkur buvo. Va, šitas va atrodo. Blamba. Jo, šitas juodis. Daug daiktų turėjo. Gerai, einam pasitaisyti armorų. Keulė. Tokius paims. Tiek kaip neišnaudoti beveik tai. Čia tai jau visiškai. Gerai, šitos galim jau užsidėti. Dabar gal šito dar pataisom, nes na, gal iš tikrųjų nereikia, nes jie dar galingi visai. Nėra unbreaking dar šitų armorų, tai va kas yra blogai. Gal išeis unbreaking out? Grūčių armorų nėra. Thorns. Unbreaking 2. Protection 4. Ant dviejų armorų nėra. Ant kelnių atrodo yra šitų gerų. Čia splito nėra dar. Pabandysiu gauti unbreaking iš abiejų. Eik tu savo, nu negaus. Levelio tikriausiai neturiu. A, jo neturiu. Buvau gimyręs. Tai vat. Dargi taisiau armorus biški. Rūdna, bet daug kur kapslas ulia turiu.
Bet tai jo, ne tiek jau reikia, aš jau turiu užinčiantintą viską, tai... Taip bent kažkada Diamond Armor dar darysiu. Tai va, nepastebėjo dar gal šitą dalyką, aš padariau dar simetrišką čia duobę. Čia kai creeperis sprogo. Fuck. Pasidarė beveik tokia simetriška skylė. Ir aš ją nusprendžiau padaryti visiškai simetrišką. Dar nebaigiau, aišku. Ok, dabar jinai tikrai baigta. Gerai, reikia valgyti, pasimti. Aš turiu, aišku. Bum, bum, čik, bum, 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 čik. Paskui eisim prie pelkės, nes ten tai tikrai monstrų bus kažkiek tai. O keksą dabar turiu. Du kaulo. Nėra daugiau. O, ir daugiau. Kaulas! Aš jau kaulo gan daug iš tikrųjų turiu, nes... Ir šiandien, ką galvoju, tai darysim automatinę kepiklėlę iš tikrųjų. Automatinę kepiklėlę. Tai nežinau, gal ją laukia dėsim iš tikrųjų, nes taip jau vadyti nelabai būtų gerai. Tai gerai. Jums reikia airono. Tai šešis turim. Kiek reikia... Aš darysiu didelę žiaurį. Gerai, reikia 5 ir dar vieną čestą. Aš darysiu. Darysiu didelę. Viršai 6 čestai. Nu ten šeilės. Reikia 6 čestų. Nereikės 12 čestų, 12 hoperių ir parneisiu 6. Kiek man farnizų išėjau dabar. Ok, šeši. Ir medienas pasiemu. Reikia 12 čestų liktais. Turim 12 ir dar 12 hoperių reikia, kurių man neužteks, aišku. Nes aš aironį nebedaug jau turiu, aišku. Tikriausiai aš darysiu dvigubą tik tai. Ok, einam jau statyti. Aš žinau atmintinai šitą dalyką, tai man nereiks daugiau pastangų, aišku. Gerai. Ir pačio čestai būt. Va, baigė. Dabar reikia kaulo. Kaulo. Kaulo nedaug turiu. Čia turiu steką. Steką, steką, kaulo. Paimsiu patrandu. Ok. Ir dabar uždėti reikės kept kažką. Tai.
Aš nieko, aišku, neturiu uždėti ketai. Nes aš tu fire aspektu kur. Tai aš nebendėsiu kokį goldą ir ironą. Kepti iš tikrųjų. Gerai. Čia patėtų. Ok, ir dabar eisime mainintis. Taip, eisiu, manau, į šitą simetrišką skylę. Ir čia bus kasyklas. Bum, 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 bum. Ir dabar lyti turi pradėti būtinai. Tik pradėjau jau manintis, jau iš karto lyja. Tai what the fuck, nėra logikos jokios. Kad lyja žmogus negali kasinėtis. Pendė, glų turiu. Savo damom pikeksą naudosiu. Nes man reikia airono žiūri iš tikrųjų. Geriau aš iš tikrųjų užsistatau čia. Ok. Tai gal aš nebemaininsiu. Eisiu namo. Ir baigsiu video. Maininsime iš kitam epizodui. Ir kai nepastebėjot jūs gal, bet čia negalima paspausti leave bed ant šitos versijos. Gerai. Tai kągi, su jums buvau aš, Dedam Niekas, GameGLT ir viso gero.